2019 renginio garbės mecenato uždarosios akcinės bendrovės Mūsų laikas valdybos pirmininką Rimantą Cibauską. Labas vakaras, gerbėmieji, labas vakaras vakaro nominantės ir labas vakaras vakaro nugalėtoje. Aš norėčiau pakviesti metų klaipėdietę, šių metų gerbiamą skaistę ant scenos ir įteikti šitą nuostabią pavasarinį gėlių puokštę. Ir gal kol skaistė ateis, aš tiesiog norėčiau galbūt pasidalinti tokiam per tuos 17 metų, kai aš esu to renginio rėmėjęs nuo pat pirmos dienos, matau tokias dvi aiškias tendencijas, ką būtent redaktorius kalbėjęs taip pat patvirtino, kad Klaipėdoj pavasaris prasideda ne kovo pirmąją, bet būtent kai Klaipėdos redakcija organizuoja metų klaipėdietę. Vat ir šiais metais galėjot įsitikinti, kad vakar lyjo, o šiandien šviečia saulė. Taip pat buvo pernais ir keletą metų atgal, tai vat aš džiaugiuosi, kad ir gamta prie tos gražios kilnios idėjos taip pat prisideda. O kita tokia tendencija, sakykime, yra turbūt ta, kad visi mes žinome, kad per tos 17 metų nemažai klaipėdiečių išvažiavo iš miesto. Bet kiekvienais metais, kai reikia išrinkti metų klaipėdietę, tiek komisijai, tiek žiūrovom, tiek miestiečiams darosi sunku, nes tų nominančių yra tiek daug ir jos yra tokios nuostabios. Ir savo darbais jos puošia miestą ir jais galima didžiuotis ne tik Klaipėdoje, bet ir visoje Lietuvoje. Ir iš tikrųjų tada kyla klausimas, o kas tokie išvažiuoja, jeigu patys geriausiai lieka būtent Klaipėdoje. Tai vat aš ir džiaugiuosi, kad Klaipėda turbūt turi gerą reiškia perspektyvą ir matau jau skaistę artėję ir aš tada... Tai viskas aš tada... garbingiausia turbūt Klaipėdos mieste, nes būtent klaipėdiečiai, balsuodami šitą nominaciją, balsuoja iš viso širdies. Ir tai galima sakyti, tai yra širdžių balsų nominacija. Tai su ta nominacija jis ir sveikina. Mėlėjai, na kągi, 2019 metų